Aš atsimenu, jau po grafinį dizainą turėjau su Photoshop'u, jau ten fiškai žinojau, kaip suvesti piešinį, dar kažką, tai man gal truputį lengviau buvo, žinai, paimti vieną piešinio, vieną galvą, kitą kūną, trečio ranką, kardą, ten foną ir va taip pradėdavau lipdyti, žinai. Aš pasidariau korpusą, įsidėjau tą varikliuką ir pasidariau strauką kietą ir pas mane galėjo keistis adatas kaip kartridžai. Jau tada, žinai. Aš dabar jaučiu konkurenciją. Nu, bet va, čia dabar irgi atėjęs, dabar irgi matai pas mane studijai, kaip ką aš darau, ką ten Gabrielė daro, kas kitas daro, ar Donatas daro, vis tiek tu paimi iš kiekvieno ir... Ne, iš Donatą neėmė. Bet čia dabar buvo. Prieš prasidedant naujam, kur labiausiai skauda podcast'o epizodui, labiausiai norėčiau padėkoti Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studijai ir jos įkūrėjui Tomui už šią šiltą vietelę, kurioje mes galime filmuoti savo podcast'ą. O jums gero žiūrėjimo. 1, 2, 3. Sveiki. Taigi, kaip sakoma, visur gerai, bet namuose geriausia. Tai mes grįžom atgal į Tomas Vaitkūnas Onyx Tattoo studiją ir šiandien svečiuose turime greatest of the great, the biggest name. Turim didį žmogų, turim, aš čia padlaižiauju, nes direktorius mano, turim direktorių savo, Tomą Vaitkūną. Ir kolega Donatą Laisę. Ir neprikstamai Žydrūną Vainauską. Ačiū labai, ačiū labai. Taigi, Tomulį, direktorių, aš galiu vadinti direktorių. Visada leidžiu, man tai malonu, kaip Bosas. Ne, direktorius kažkaip ne taip stipriai įpareigoja, bosas iš bos. Direktorius. Bet čia tik tai Žydrūnas mane vadina, žinai, kažkas klausia, o kaip tu čia priverti Žydrūną vadinti tai direktorių, žinai, sakau, pats jisai mane čia privadina taip. Jo, gerai direktorių, tai kaip tu pradėjai? Čia mes visų klausim tą pačią klausimą, bet naujas pašnekovas, nauja diena, tai tas pats klausimas tikrai aš nemanau, kad yra blogai. Prikalti mane prie kryžiaus, jeigu esu neteisus. Tai kaip tu pradėjai? Jeigu taip nuo pačių pradžios, tai kaip ir turbūt visi, nežinau. Nuo mažens paišydavau daug paišydavau, daug ten, paskui tėvai mane į dailės mokyklą išleido, dailės mokyklai paišiau, nes matė potencialą į meną, kažkokį, sako, būsi dailininku. Tai dailės mokyklai, paskui baigiau dailės mokyklą, paskui kažką savo ten į sąsiuvinius paišydavau, žinai. O tai paskui dar irgi draugams kažkokią, nu tai va irgi su tatuiruotėm, tai pradėjau jau draugams paišyti su tušinuku tatuiruotės, piešinius su tušinuku ir paskui laką užpurkšdavau. Tai laikydavau tą tatuką kažkur tai, 2-3 dienas. Tai va tas čia buvo galbūt ta pati pradžia, žinai, kažkas su tatuiruotėm. O paskui jau, kai va įsivažiavau į šitą dalyką, mane va užkabino, tai atsimenu, sėdėjau prie biologijos pamoką, klasiokai į sąsienio galą nupaišiau tokį angelą su kardu, žinai. Ir kitą dieną jisai ateina su to piešiniu jau pasidaręs tatuką. Eikta. Ir aš taip pasižiūriu, čiupiniu, kaip taip, žinai, čia, kada tu spėjai ir matau mano piešinį, žinai, ir blemba geras, žinai, sako, vat, kaimynas turi tatuiruočių mašinėlę pasidaręs ir man padarė, žinai. Ok, sakau, galisi man padaryti tų mašinėlę, nusipirkčiau, žinai. Tai už 25 litus nusipirkau tą dirbtinę mašinėlę, žinai. Pasidariau, sumokėjau tuos pinigėlius, viską. Tas klasiokas man atnešė tą mašinėlę, aš pasižiūrėjau, okei. Ir klasiokiai tą pačią dieną nusivedžiau namo, klasiokiai, žinai, duoj, sakau, darysi tatuiruotę. Tai aš ėjau nugaros, dariau kažkokį, tai geopardą ar dar kažką, bet neišėjo padaryti, nes adata tai šitą stygą ir tu ją kaip duri, jinai amortizuoja, žinai, ir neišėjo man kaip prakalt odos. Per silpnas motoriukas buvo. Ne, motoriukas gerai, bet pati adata amortizavo. Stygą, žinai, jinai nebuvo tokia stabdi. Ir aš kalu ir, ta prasme, tu ar giliai daryk, ar negiliai, vis tiek jinai amortizuoja, žinai. Tai mes ten kažką pakrapštėm, padarėm, kažkur įsikalė, neįsikalė, sakau, kažkas nesigauna ir aš ją išleidau, žinai. Ir paskui galvoju, okei, matau, kad amortizuojasi, aš pasižiūrėjau, kaip ta mašinėlė padaryta yra, aš galvoju, aš padarysiu geriau, žinai. Bet čia buvo iš mago varikliuko, nepadaryta? Ta prasme, kažkoks jo. Ir aš paskui tenais iš vaikystės žaislų susiradau ten tokį traukinuką, ten varikliukai buvo labai maži.
Tokie plonyčiai, ne? Tokie mažiukai, žinai, tai aš pasidariau korpusą, įsidėjau tą varikliuką ir pasidariau strauką kietą ir pas mane galėjo keistis adatas kaip kartridžai. Jau tada, žinai, straukas buvo kietas, tenais ant galo toksai buvo, kaip čia pasakyti, nuo laido šarvas, kuris užsideda ant to strauko, o į tą šarvą įsidėdavo jau adatytės ir aš galėdavau jas keisti, ten, sakykime, pasidarydavau adatas 5, vieną naudoju, o panaudotas kažkur dėdavau iš šono, žinai, tai kaip čia komplektą turėjau, žinai, adatytės. Tai įsidedu, pasidarai tatuiruotę, kitam klientui gali iš karto kitą adatą įsidėti, žinai. Tai va. O kaip pas tave atėjo tas suvokimas, kad reikia iš karto keisti adatytės ir daryti higieniškai, nes tuo laiku, ypač kai tu gavai tą mašinėlę, tai tikrai nebuvo jokių žinių, čia buvo jaučiu kokie ankstyvieji 90-ieji. Nieko nebuvo, nei tos YouTube'ės, nei internete, net nieko nebuvo, atsimenu, dar mokyklai nueidavau į biblioteką, žinai, prie kompo atsisėdi, įsidvedi, žinai, angliškai, tattoo machine, žinai, tattoo machine, selę pavarinį, pasižiūri, kaip jie atrodo, žinai, ten tos katalogus, kažkokius nuotraukas pasidarai, pasižiūri, bet kaip daryti teisingai, nežinojau, nu, žinai, kad reikia daryti švariai. Čia instinktyviai atėjo. Bet kaip, žinai, tai irgi kaip ir Ernis pasakojo peroksidų, žinai, tai irgi patutruoja peroksidų užpilti, šputuoja. Šiaip, kai Ernis pasakojo, labai, žinau, panašiai pas mane buvo viskas, žinau, kad apie mane pasakoja, žinai. Tai jo, tai adatas irgi ten dezinfekuodavau. Spiritukas? Ne, aš jas vyrindavau, žinai, viską. O, jau Nes žieptuvėlių kažkaip. Ne, vyrindavau, paskui irgi pas kaimyną eidavau, pasibūdavo toks šmirgelis peiliams, gal, žinai, tai pasinaidavau ten išsigalandį, žinai, susidedi dėžutės vėl gražiai ir tatuiruoji. Tai pradžiai irgi buvo pradžia ant draugų, tai draugelių vat kaimyną irgi dariau, tai atsimenu buvo gal koks gruodis, sausio mėnesį aš ant tatų padariau, jis jau su šortais lakstė, nes ten kojas tatuiruotę padariau, žinai, reikėjo pasirodyti šaltą laukę, žinai, su šortais lakstė tatuiruotę rodė. Tai jo, pradžia buvo tokia, o paskui atėjo vienas irgi pažįstamas, norėjo traibolą nuo riešo ant krūtinės, aš su tą vieną adatą gal 2 mėnesius kaliau, po to kartą sakiau. Čia nuo Ezopo, ne? Nežinau, bet 2 mėnesius kaliau ir spėjau, galvoju, nu nesąmonė, aš čia su tą vieną adatą daryti, žinai. O dar biškai grįžtant į tavo mokyklos laikus, kai tu, sakėjai, lankei dailės mokyklą, ne? Ukmergėj čia buvo? Ukmergėj dailės mokyklą turėjo? Taip. Nice. Žodžiu, tu buvai toks biškai marazėlis, mėgdavot jis nuvaryti paspysdint, žodžiu, šokius. Ne. Čia biškai buvo kitaip, žinai, kol dailės mokyklą lankiau iki 15 metų, buvau toks ramus, paskui čia paauglystė buvo jau prasidėję visi šitie, žinai, nesąmonės tokios. Ir kas po to sekė, po šitos Ukmergės ir naminės tatuiruočių mašinėlės? Tai viską mečiau, spjoviau, žinai, nes, nu, nemokėjau daryti su ta viena, nu, ta prasme, su ta viena adata jau žiūri nesąmonės daryti, žinai, bet buvau pasidaręs katalogą, žinai, pas mane ateidavo žmonės, pasivartydavo, nu, ten klasiokai. Tai jau iš karto ėjai ant tokio... Jo, buvau atsispausdinęs, žinai, dar neturėjau gal kompor spausdintuvo, tai man ten draugai atspausdindavo, žinai, aš tos katalogus pasidarydavau, galėdavau įsirinkti. Aišku, ten buvo tie realistiniai kažkokie pirmie darbai, žinai, atsispausdinti, bet tokių nemokėjau daryti, nes, nu, šešėlių nemokėjau daryti, tai aišku, ten dėl grožio pasivartymai buvo, bet ten traibolai kokie dar kažkas, tai, nu, tokius bandydavau daryti, žinai, namuose. O paskui šitą jau mečiau, paskui vėl norėjau mokytis į profkę, paskui baigiau profkę, nes po 12 klasės nežinau, ką daryti, žinai, realiai nežinau, ką veikti gyvenime, tai baigiau automechaniką. Ir ten tai pasimokiau, žinai, nes, nu, tiesiog kažkur reikėjo eiti realiai, tai ten nuėjau, žinai, o paskui išvažiavau į Angliją ir Anglijoje kaip ir, vat, visi, nusipirkom visi pirmą savo mašinėlę, žinai, tai irgi tą patį lagaminėlį, kaip visų minėtas yra, žinai, 2 mašinėlės. Tai atsimenu, Slovakui dariau pirmą tatuiruotę jau su tą mašinėlę, bet pasiėmiau 2 mašinėlės ir nežinau, kuo jie skiriasi, žinai. Vieną mėlyną, kitą raudoną, kuo jie, žinai, vinio. Jo, kuris laineris, nėra čia greitai, keistas faktas apie Slovakus, kiek man teko dirbti Anglijos sandėliuose. Tai jeigu Slovakas, jisai važinėja su Lolotu. Jo. Važiuoja palėdisnį, jie nedirba. Lenkai irgi panašiai. Jo, bet Slovakai tai, blėt, su Lolotu visą laiką. Tai pabandžiau jam padaryti, žinai, tai, nu žiūriu, nemoku, nesigauna, žinai.
adatos tos, Magnumas, RS paėmiau adatą, žinai, matęs tik tais tą vienetuką, savo stygą, čia RS, 5, ten, tai yra 9 adatos sulitotai, žinai, gal, kas čia per adatą? Magnumas iš vis neaišku, apie ką čia. Magnumas, kaip čia su juo dirb, žinai. Tai ten suradau tą planiausią, turbūt trejetuką adatą, su tuo trejetuku padariau kažkokį ornamentėlį, bet darau, ten tą mašinėlę, žinai, kibirkščiuoja, vyrina, žinai, nežinai, kiek tų voltų su, kiek ten to vaštą pasuk, bardakai, žinai, tai aš tą vieną padariau tatuiruotę ir padėjau tą lagaminėlį, žinai, ir sakau, kol man nieks nieko nepaaiškins, neparodys teisingai, kaip teisingai pradėjo daryti, aš nebandysiu eksperimentuoti, žinai. Tai aš Anglijai dar pabuvau kažkiek ir paskui nusprendžiau, aš daugiau čia nebevergausiu, žinai, kai visi važiuoja juodą darbą dirb, žinai, aš važiuoju į Lietuvą. Baigsiu kokį galbūt grafinį dizainą, interjero galbūt dizainą norėjau daugiau pasibaigti. Ilgai sėdėjai Anglijai? Porą metų. Tai galvoju, aš grįžtu į Lietuvą, kažką Lietuvoje darysiu, žinai, ir čia nedirbsiu kaip juododis, žinai. Tai grįžau į Lietuvą, įstojau. Šitą užbipinsim. Bet pasakiau juododis, ar tamsiodis, ok, galėsit užbipinti. Tai grįžau į Lietuvą, įstojau į kolegiją. Ir pradėjau mokytis, pirmam kurse, tai prasimokėm viskas. Antram kurse suradau, kur galima mokytis, daryti tatuiruotę, sužinau. Tai buvo Drakono ženklas, ten nuėjau, tai buvo Egis, mano mokytojas, ir kolega dabartinis, ir draugas. Tai nuėjau tenais, tai ten buvo ne pačio Egio studija, tai buvo kito žmogaus studija, bet Egis ten dirbo, žinai. Tai nuėjau, sakau, noriu mokytis, tai ten mane irgi gerai išmaudė ant pinigėlių, už kursus paėmė nemažai, žinai. Jau tais laikais. Jau tais laikais, jo, ten tų kursų, žinai, gal nedaug ten tų valandų buvo, žinai, bet žinok, labai patenkintas, nes tiesiog papuoliau laiku ir pas tinkamą žmogų pasiekė, su juo susipažinau, žinai, nes jeigu būčiau galbūt pas kitą žmogų nuėjęs, tai gal nebūčiau taip įsisukęs, žinai, o dabar čia kažkaip, suėgiu, susieję, žinai, jis mane paskui prikabino pas save, žinai. Bet irgi nuėjau, tai Egis jau turėjo mokinuką, tai manęs nelabai norėjo imti, žinai, nes jau vieną mokiną, čia dar vienas atėjo kažkoks, žinai. Bet paėmė, tai ir tada prasidėjo mano, žinai, tikra, kaip čia, karjera, žinai, tatuiruočio meistrą. Trumpai kalbant apie tą drakono ženklą biškį, mes čia dabar turėjom prieš tai tokį ginčą ar drakono ženklę ar ne drakono ženklę, kai 14 metais buvo išleistas filmas Parlur. Jo? Ir kaip tas aktorius vadinasi? Roberto Sardo. Okay. Ir papasakok apie tai, nes tu sakei ir nuotrauką su juo turi su parašiuku. Kaip ten iš viso įvyko, ar tu žinai, kaip ten atvažiavo filmuotis, kodėl Lietuvą pasirinko? Mes prikabinsim tą filmą, galėsit pasižiūrėti, labai iš tikrųjų toks įdomus, sąlyginai. Kaip ten kas buvo, realiai nežinau, iš tikrųjų, žinai, aš tik tais atsimenu, atėjo į studiją pas mūsų Roberto Sardo, žinai, žiūriu, kažkoks matytas aktorius iš užsienio rimtai, žinai, paskui jeigu paklausė, sako, jo, čia Lietuvai filmuoja filmą, tai paskui, tai kaip ir supratau, Egis su juo kažkaip ten susitiko, buvo pasišnekėjo ir paskui atvažiavo iš to filmo, nežinau, kaip ten, producer, jie paskui iš Egio studijos pasiėmė tam tikrą atributiką, mašinėlės, paveikslus, kažkokius apdovanojimus, kad filmavimo metu jie savo studiją galėtų filmuojama apipavydalinti, kad atrodo, kad tai yra kaip studija, žinai. Tai va, o ir paskui Egis dar jam ir tatuiruotę padarė čia. Tame filme minėjai ir tavo darbai kažkur kaba, ne? Jo, tai tie piešiniai, kurie kabėjo studijai pas mamų, ir mano paišyti, ir Toliko, ir Egio piešiniai tie patys, kurie buvo studijai kabėjo, tai irgi ten ir mano kažkur matėsi filme, ten piešiniai vienas kitas kabėjo. Jie brangesni dabar būtų, jeigu parduotum? Valia, nežinau. Gal. Tai vis tiek, tai mano vienu pirmųjų piešinių, žinai, tai vis tiek. Gal po mirties bus dar brangesnė. Geras. Čia irgi dar biškį užbėgsiu dabar į priekį apie tos piešinius, kadangi jau biškį apie vertę šnekam. Tu buvai į Pinterestą, į internetą, buvai paleidęs vieną savo tatų dizainą, kuris ten buvo, kuris sprogdino internetą ir visi darėsi tą tatuškę. Kiek... Čia kauripai priminė, nes aš labai daug esu pridėjęs, žinau. Ten, kuris populiariausias, kur visi kopijavo, kur eina žmogus, kur moters veidas, tada trinkelės tokias, kaip akmens plytelės. Jo, tai aš ten dariau dizainą vienam savo klientui, tai buvo konvencija, aš dariau dizainą Anglijų, man atrodo,
Tattoo Tea Party vadinasi konvencija. Tea Party, Mančesterį, ne? Jo, tai mano tas klientas atvažiavo ir kažką darytis ant rankos, pas nežinau, ko norėjo, tai aš ten daug variacijų dariau ir kažkaip padariau tą tokį kaip ir variantą dizaino, iki galo neišdirbau, bet kažkaip išsisaugau viską Pinterest'e, žinai. Aha. Ir kažkaip iš tenais jau tas taip mano žiūriu išsisuko, taip netyčia, žinai, nes aš kaip ir tą variantą irgi klientui rodžiu, kaip ir patiko, nepatiko, bet kažkokia kitokia, ta tematika turėjo būti. Bet aš kitokį dizainą jam padariau, o tą taip išsisaugau Pinterest'e, žinai, tenais pasidariau papkę jo, jo papkę pasidariau savo kliento ir ten idėją saugau į tą papkę ir kažką, ką su Photoshopinu irgi tą papkę jau saugau, kad turėčiau vienoje vietoje, kad nereikėtų flešiukų kažkokių vežiotis. Tai va, iš ten kažkaip... Tai kiek pamatėjai savo padarytų to dizaino? Realiai tai neskaičiavau, bet mačiau daug netgi tų tokių ir garsių meistrų buvo, jau tą darbą pasiėmė irgi. Bet žinai, Pinterestas jisai, Jis atviras, jis atviras, jo, aš gal irgi kažkieno darbą esu paėmęs, nors gal nelabai, aš matai vis tiek savo dizainus darau individualiai. Žinai. O tu nuo pat pradžių pradėjai ant savo dizainų sėsti. Kiek laiko reikėjo tau daryti viską, kol pradėjai daryti savo dizainus? Čia iš tikrųjų viskas nuo pat pradžių, čia biškai dar reikėtų, gal žinai. Tai grįžtam į Drakono ženklą. Kai tu ten porą metų, sakai, pradėjai. Jo, porą metų dirbau, bet ten, žinai, dirbau tai toks mažytas darau, bet ten toks truputį gausi, dirbu be motivacijos, kaip ir yra klientai, kaip ir darau kažkokią savo, žinai, dalyką. Bet pati motivacija atėjo tada, kaip jau perėjau pas Egį. Egis, vienu žodžiu, Egis dirbo Drakono ženklę, paskui Egis išėjo, o kaip Egis išėjo, studijos savininkas mane pasikvietė vietoje Egį dirbti, žinai, nors pradžioj sakė, gal ir priims mane, žinai, bet baigėsi mokslai ir, kol kas nereikia, vietos nėra, žinai, tai aš jau pradėjau ten namuose kaldavau, jau šustrai, žinai, jau profesionaliai, nors ten nieko gero dar nebuvo, žinai. Tai Egis išėjo iš tos studijos ir tada mane pasikvietė, aš jau kitą darbą buvau radęs, ten tokio vairuotojo, žinai. Tai čia į tą mažą studiją, kur Švitrigalos Garduko kampas buvo, čia prie Salomėjos Nėries gimnazijos. Drakono ženklas, tai tenai, žinai. Ne, Drakono, bet kai Egis atsidarė savo. Jo. Tai mane pakvietė, žinai, tai aš galvoju, žinai, aš jau studijuoju dar, čia darbą vieną dirbau, paskui dar į studiją važiuoju, galvoju, aš nespėsiu, žinai. Bet galvoju, varau, žinai. Tai Drakono ženklė kažkur 2-3 metus pradirbau, bet taip, žinai, dirbau, bet dienojų linijoje, žinai, taip. O kažką jau ten papaišinėdavau, su Egiu dar bendraudavau, žinai, Egis tai sako, papaišyk, tai dar kažką, pradėjau tai paišyti, žinai. Tai paskui Egis jau savo, kaip atsidarė studiją, sako, aš įsivažiuosiu savo studijoje, ten Švitrigailos gatvėje. Mažytė to tokia. Jo, mažytė sako, jeigu viskas gerai, aš sako, tave paimsiu, galbūt, žinai, nes sako, dabar bijau imti, nes sako, aš pas nežinau, kaip ten man bus, ar ten užsidarysiu, neužsidarysiu, ar viskas gerai, negerai. Tai va, tai jisai man jau pasiėmė, jau kaip pasikvietė, tai va, nuo tada prasidėjo mano jau kokybės lipimas į viršų, žinai, labai stipriai. Pas tave pirmą vartų pasidariau. Jo, bet čia buvo kitoj studijoje. Mažoje, ne? Jo, bet irgi kaip su Egiu mes dirbam, nebuvo to Pinteresto, to dirbtinio intelekto Midjourney irgi, ar dar kažkas, tai buvo Google'as ir viskas buvo, paprasta. Arba kažkieno įeini Tattoo, tai bus kažkieno padarytas jau darbas, kurį bandai kopijuoti, arba ateina klientas su kažkokia idėja, nori to ir to ir to, bet to nieko nėra, žinai, karas. Tai tu tada turėjai pradėti pats konstruoti tą visą piešinį po truputį, žinai, nes nebuvo tų fantasy, daug paveiksliukų, dar kažką. Plius nebuvo ir to, ta prasme, dabar mes esam labai daug prisižiūrėję visokių piešinių, prisižiūrėję idėjų, dizainų, ta prasme, galvoje yra daug idėjų, tada kai nieko nebuvo, ta prasme, tu turėjai sukurti iš nieko. Ta prasme, tai labai daug. Aš dar atsimenu Egį, žinai, kai pirmąsyk pamačiau, kai jis tokį vieną šustrą darbą darė, tai paėmė kompą, laptopą, žinai, su klientu sėdėjo, filmą žiūrėjo ir darė print screenų, žinai, nes nebuvo to dizaino, ko nori klientas. Tai jie paėmė filmą ir iš to filmo darė print screenų, žinai, ir jau tada jos tenais spausdina ir jau iš to filmo motyvus print screenus jau kažkaip lipdė atskirai, žinai. Aš atsimenu, jau po grafinį dizainą turėjau su Photoshopu, jau ten biškai fiškai žinojau, kaip suvesti piešinį, dar kažką, tai man gal truputį lengviau buvo, žinai, paimti vieną piešinio, vieno galvą, kito kūno, trečio ranką, kardą, ten foną ir va taip pradėdavau lipdyti, žinai, nes antraip nebūdavo tų gražių piešinukų. Ir va tas po truputį mane truputį išaugina, kad reikia
daryti viską pagal save, neieškoti kažkokio galutinio. Jo, bet aš visą laiką, man klientas ateina, pasako temą ir aš jau tą temą matau vaizdą, kaip jis turėtų atrodyti. Bet to paveiksliuko niekur nėra, žinai. O kadangi jo nėra, aš tada pagal tą vaizdą bandau jau iš savo pusės, ieškau daug, žinai, medžiagos, idėjų ir tada jau lipdau kaip koležą kokiai sulipdau. Ir va tas po truputį sukas ir dabar man tas va dizainą taip nėra. Nu vis tiek, nors ir randu dizainą kažkokį, aš vis tiek jį pakeisiu. Jo, bet tu pamatai žmogų iš karto dabar gaunasi, pamatai žmogų ir blemba, va tam va tas tiktų, ne? Ir ta prasme, galvoju turėjai, tu dabar reikia pagal tą tik tiesiog surasti, kaip sudėlioti viską. Jo, ir matai, aš dabar kaip įpratęs viską vis dėlioti ir aš gal netgi dabar per daug viską pridedu detalį ir savo darbo prisidarau, žinai, nors gal reikėtų šiek tiek. Jo, bet už tai atrodo. Mano stilius, mano jau tas stilius, žinai, daug kas pamato mano darbą, mato daug detalizacijos. Tamukas. Jo, tai jau čia, žinai, jau. Bet ant to, žinai, paskui ir susižaidė, daug kas manęs. Išsiskyriau iš visų kitų meistrų, žinai, jau daug kas mane atpažindavo iš mano darbų, žinai, ir jau būdavau kitoks, savo turėdavau stilių ir jau, Bet vienu momentu, dirbdamas pas Egį, tu jau buvai sustojęs kažkurioje tai fazėje, ne? Ir irgi pasakojai, kad jis tau liepė pradėti daugiau paišyti ir tu nusipiešiai to vaikučio portretą kažkokią ir nuo to portreto vėl pradėjai kilti viršų. Kas čia per istorija? Čia buvo irgi taip, klientų, žinai, darėm drakoną, tatuiruotę, žinai, ir reikėjo tenais dapiešti ranką ar kuo tam drakonui, žinai, ten pusiau frihendų reikėjo išpašyti, žinai. Ten galvą kažkokią radau, bet reikėjo kūną išsipaišyti, žinai, ant rankos frihendų, žinai, ir aš taip, žinai, trepsiu, žinai, jis taip irgi šoną žiūri, kaip aš ten grybą pjaunu, žinai, jis man prie sako, senė, grybą pjauni, sako, tu reikia prasipaišyti, žinai, sako, tu reikia paišyti, kad laisvai galėtum ir frihendų nupiešti ir suprastum, žinai, kaip, kur, ką dėti, kaip šešėlius dėti ir visą kitą. Nu, jis man tokį gerą, dar pizdaką, žinai, pašnekėjom. Buvo burnoj kartu, žinai, bet toks geras spyris buvo, žinai. Bet tada susiradau piešinukų, žinai, ką norėčiau nusipaišyti, prisirinkau ir po truputį pradėjau paišyti pieštukais. Ir aš vieną va tą piešinį nusipaišiau, žinai, ir taip žiūriu gavas. Ilgai sėdėjau, paišiau, toks detalizuotas buvo piešinukas, galėsiu parodyti pristatymą. Įkelsim, jo. Ir gavosi, ir nuo to jau kažkaip ir užsikabinau, žinai, irgi tada pasidarydavau dizainą kažkokį, susifotoshopindavau, kaip tatuiruotei, ir jau tą dizainą persipaišinėdavau, žinai. Bet tu linijas atgaudydavai iš galvos, nesidarydavai kalkės kažkokios ant lapo ir po to ant viršų šešėliuodavai, kaip būdavo? Šiaip, nu, čia dėl piešimo tai tiesiog ten laisvalaikiu paišydavau, bet dar vienu momentu, kaip Egis man, žinai, atrašė, tai jau tada vos ne kiekvieną dizainą, kurį aš padarydavau, aš dar persipaišydavau. Greitai, žinai, ten neišdirbdavau akademinio piešimo, bet persipaišydavau, nes matai, kaip tu sulipdai dizainą iš skirtingų ten 5-8 piešinių, skirtingi apšvietimai yra, žinai. Ir iš tų skirtingų apšvietimų reikia vientisą padaryti, kad jis, netrodytų, kad iš gabalų sujungtas, tai tu vis tiek iš galvo turi, kur nuo to daikto turės skristi kitas šešėlis, backgroundas vienas yra baltas, kitas tamsus, tu turi suvesti. Darbo metu labai sunku tai viską ekspromptu sudėlioti, žinai, gali pridaryti daug klaidų. O kai tu įsipaišai, įsižymi, žinai, tau jau čia biškai nusėda ir tada jau darimo metu tau yra paprašiau. Tai kiekvieną darbą pradžiai išsipaišinėdavau, žinai, bet tai jau ten jau galiausiai jau nebebūdavo laiko ten jau paišai, žinai, bet, padarai dizainą, pusę nakties paišai ir tai ateini dar drebančias rankom, ar gausis padaryti, žinai, nes vėl gausiu pizdaką, žinai. Bet ta prasme, tas buvo kažkoks momentas, persipaišinėdavau, bet paskui jau įsivažiavau, žinai, ir jau nebesipaišydavau, bet, sakykime, savaitgalis gal pasipaišydavau, bet buvo įdomu jau paišyti, žinai, tuos piešinius irgi galėsiu prisekti, mano tuos visus piešinius, ką prasipaišiau. Pieštukais, ne? Ir paskui užsikabinau, man žiauriai patikdavo. Užtrukdavo laiką, bet patikdavo, žinai. Ir būdavo paskui toks stimulas. Blemba, noriu paišyti geriau negu praeitą piešinį, žinai, tiksliau, idealiau, realistiškiau, žinai. Tai va tas ir paskui jau ir tas atsispindėjo darbuose mano kokybė, žinai. Tai Egis geras mokytojas. Jis buvo, aš girdėjęs esu apie jį legendų, kad jisai toks buvo tikrai badass. Bet jis savo padarė. Jo, tai, žinai, ir mane išauklėjo, žinai, rimtai žiūrėti į darbą tatu, žinai, ir Tolikas buvo, ir Artiomas buvo, žinai, tai vis tiek visiems davė gerų patarimų, daug mes galėjom
žiūrėti, jisai vis tiek, aš manau, pirmas meistras Lietuvoje, kuris pradėjo daryti tą realistiką, hiperrealistiką. Pradžiai jisai ten ir tą biomechaniką darė, jisai freehandų paišydavo tas detalės, žinai, ten kosmosas man iš šono buvo, žiūrėti, kaip tai padaro ir iš to troja, žinai, tai tos poras, spogus, visokius, žinai, raukšlės, kaip padarydavo, nu tai tikrai buvo į ką pasižiūrėti, žinai, ir pataryti. Nors ir jisai pats neturėjo iš ko galbūt labai mokytis, viską per save mokinasi darė, žinai, bet ką jisai išmokdavo, žinai, vis tiek pasidalindavo, žinai, pasakydavo. Lygiai tą patį su irgi, mane irgi buvo pasikvietęs į Frankfurtą, kažkada jis Gestino kvadrantų galerijai, ten su Valentino, nu, ten, daug hebros ten buvo ir irgi sako, davai, tu atvažiuok. Pasinuomau viešbutį ten, kur visi meistrai gyveno, savaitę gyvenau, sėdėjau kambarį, piešiau ir vakarais atvarydavau studiją, žiūrėdavau, kaip visi tatuoja. Jis sėdėk žiūrėk, o ta prasme dieną sėdėk ir kambarį piešk ir ta prasme irgi daug padėjo, ta prasme tokį visą savaitėlę turėjau tokį kaip ir pasimokyti, žinai, pasikeitė, sako, davai, atvaryk į Frankfurtą, žinai, pasidėjau Vokietijoje ir pasimokiau. Tai daug padėjo. Aš turėsiu surišti Egį per prievartą čia. Aš matau, kad čia kitaip nebus. Reikia, bačia, ne? Aš manau, turėtųsi labai daug ką papasakoti irgi įdomu, žinai. Paminėjai Toliką ar Tomą, žodžiu, tai ką, tu buvai pirmas Egio meistras pas jį studijai? Tolikas buvo, jis pirmas atėjo, paskui aš atėjau, tai nežinau, ten skirtumas nedidelis buvo tarp mūsų, kada Tolikas ir Egis atėjo. Tada atsirado ir Tomas, ne? Ne, tai buvo dar tada maža studija, Švitrigailos gatvė. Mažytė tokia, tai mes nugarom susisukė, ne? Trysiai sėdėjom, tai nežinau, kvadratų 20 ar 30, labai maža studija, nes Egis planavo ten kaip ir vienas galbūt dirb, žinai, tai jis neieškojo didelios patalpos, ar gal dviese dirb, žinai, tai ten tikrai maža studija. Ten kažkaip 2 kambariukai buvo, jūs, man atrodo, dviese su Toli dirba. Ten buvo receptionas ir kambariukas, žinai, tai tam kambariukai mes sėdėjom, bet jie pistyklų atskirti ir ten už receptioną tokia buvo širma padaryta, ten Egis irgi toks sėdėjęs susispaudęs ten vietos iš vis ten. Aš atsimenu, kai darė tatuiruotės, tai jūs realiai nugarom su Toli, taip sėdėjot vienas prie kito prisiglaudę. Bet žinok, ten buvo back to back. Bet ten, žinok, labai fainai buvo, kažkaip tai paskui iš tų, kur Egis studijų turėjo, žinai, mes kažkaip su Egiu prisiminom Toliku, bet ten kažkaip tas tokia šeiminėlė jauki buvo. Tryse buvom, žinai, tryse bendravom, paišėm kažką laisvalaikiu, žinai, nėra kliento, atsėdi, paišai, Tolikas paišai, Egis ten kažką eskizuoja, žinai, toks truputį... Gal plus dar ir nostalgija šiek tiek. Nu, gal, žinai, kaip prisiminęs visą laiką tą nostalgiją. Gerai, kada tu atėjai, Tolikas jau buvo. Ten sakė, kad jūs yra nedidelis skirtumas. Ant kiek esi konkurencingas žmogus ir ant kiek konkuravai ir žiūrėdavai, kad blemba, nu aš turiu geriau padaryti. Arba kaip pas jūs vyko šitas? Tai va, aš žinau, kad pradžioje irgi buvo konkurencija tokia gera, žinai. Tolikas padaro. Bliam, gerai padarė, aš irgi noriu. Nes Tolikas paštukus gražiai piešdavo. Jis daugiau su spalvomis tušinukais paišydavo, žinai, ir tuos dizainus pavaišydavo gražiai, žinai. Paskui, nu, ir patapydavo, žinai, tai jo, tai darbo metu irgi jis tai padaro darbą, pasižiūri, žinai, vakare į Facebooką, ką įkėlė, žinai. Tas pieštukas ten tiek nudroštas, kampė padėtas, pastolė pasilaiko. Nu, čia dėl piešinių, bet pačiai kaip tatuiruotė, žinai, bet bliamba, neblogai. Nu, ir žinai, tu žinai, kad mes esam beveik panašiai, kada esam pradėję daryti, žinai, ir vienas kitą bandėm, žinai, aplenkti. Aišku, ir pasižiūrė į Egį, aš irgi galvoju, bliamba, Egis gerai dar, aš irgi noriu būti kaip jis ir visą laiką ilgiuodavausi jį, kad aš irgi kažkada būsiu toks kaip jisai, žinai, noriu irgi daryti taip kokybiškai, realistiškai. Tai buvo tarp mūsų trijų tokia konkurencija, žiūrint, kas į ką žiūrėdavo, žinai, bet visą laiką stengiamės geriau padaryti, žinai, ir vienas kitą pušinavom per tą konkurenciją, žinai, bet ta sveika konkurencija. Tai bet čia labai gerai, tada vienas kitą, nu, ta prasme, pušinį tobulėti. Jo. Aš dabar jaučiu konkurenciją. Nu, bet tu va čia dabar irgi atėjęs, dabar irgi matai pas mane studijai, kaip ką aš darau, ką ten Gabrielė daro, kas kitas daro, ar Donatas daro, vis tiek tu paimi iš kiekvieno ir... Ne, iš Donatą neįmu. Bet čia dabar buvo. Bet vis tiek bandai, okei, va čia gerai padarė, bet jau tada dabar žinai, kaip irgi norisi, jau vis tiek motivacija atsirado didesnė pas tave, turbūt negu buvo prieš 2-3 metus, žinai. Jo, nu tai... Nes matai, kaip kitaip dirbomės. Taip, aš jau, žinai, nebesikartosiu čia tiesiog, ateini kitoje aplinkoje su kitais meistrais ir jau nebe aš turiu, žinai, visiems paaiškinti, kaip čia ką daryti, žinai, o aš įimu informaciją traukis, žinai. Bet čia nesvarbu, kiek tu metų darai, ta prasme, kartais pasimokau aš iš Gabrielės, ta prasme, Gabrielė. Ar pasimokau iš tavęs, pasimokau iš bet kurio, atvažiuoji
atvažiuoja iš bet kurio meistro, net 2 metus tatuiruoja, tik tai va tik pradeda pasižiūrėti, blemba, kaip tu šitaip darai, žinai. Ir blemba, čia aфиgenas dalykas, žinai, nežinojau, va tiek atrodo, tiek metų darau, va šitas, va reikia, va šitas. Tu man, kaip pas mane buvo atvažiavęs, labai gerą davėjai šitą patarimą, kaip irgi ten posterilize, jo, su Photoshopu, blemo, nes būdavo irgi darai stencilą, žinai, persipaišinėjai ir tu nematai tos šešėlių gradacijos, žinai, bandai užsikontrastinti, bet tu vis tiek nematai, žinai. Bet ta fiška, kur tu man parodyti, aš dabar ant kiekvieno portreto naudoju, tau irgi rodyti. Blemo, kitur gal nereikia, bet ant veido, kaip, žinai, nes ateina dažnai irgi arba, randi nuotrauką portreto, arba kaip klientai atsineša nuotrauką. Vidutinį toną. Kažkur nufotkinta taip, žinai, neapšvietimo kontrastą nėra, padarai juodą baltą nuotrauką ir tu nematai šešėlių. Vienas tonas. Tu tam bandai kontrastinti, nieko nematai, o tu, kai pasidarai su posterais, šitą efektą, tu ištrauki tas gradacijas ir paskui, žinai, jau aš tada pasidarau foto nuotrauką, tą, kur stencilą, žinai, ir va tą atsispausinu, žinai, ir aš jau tada į 3 žiūriu piešinius ir tada, žinai, bandau suvesti, nes kartais ant paprastos nuotraukos tu nematai tų šešėlių, bet tu tada ekstra dar kažkur pridedi nuo to kito piešinio, žinai, ir jau bandai tą formą sukonstruoti, žinai, tą kontrastą padaryti, visą kitą. Tai va čia, irgi, atrodo, kaip ir galbūt nemoku, bet duonsi atėjo kažkaip taip iš šono, žiūrėk, čia tokia fiškį. Jeigu aš būčiau ten prieš 10 metų į tokią fišką, žiūrėtas būtų gal dar geriau. Bet čia, žinai, mokaisi, aš galiu dabar pasakyti, aš dar nieko daug nemoku, aš dar mokinuosi, žinai, čia ribų nėra, čia, kas, žinai, kitas sako, aš jau viską moku. Nebūna, gali viską mokėti, čia visą gyvenimą. Tu jau tada Muhamedas. Gerai, su Muhamedu einam į pertrauką. Nice, labai gerai. Sveiki. Taigi noriu vėl Jums papasakoti apie keletą produktų iš mūsų partnerių Beauty Group LT. Tai šiandien noriu Jums pristatyti Humane Tattoo Care liniją, kurią pradėjo gaminti mano pažįstamas draugas. Aš tikrai jį žinau kaip labai užsispyrusi žmogų ir siekianti pačio geriausio rezultato. Tai štai jisai turi paleidęs Humane Tattoo Care produkciją. Turi hand sanitizer, rankų dezinfektantas, jį galima naudoti ir odai. Turi taip pat losjoną, kuris padės jums išlaikyti tatuiruotės ilgesnį laiką šviežias, kurios atrodys gražiau, juodžiau, šviežiau. Losjonas, aišku, gijimo kremukas, kuris padeda sugydyti tatuiruotę. Hemp Wax, tai yra vazelinas, kurį mes naudojam ant tatuiruotės darymo metu. Man labai patinka jo konsistencija, jis gerai tepa, jis taip nelimpa prie pirštinių, kas man labiausiai nepatinka, tai irgi tikrai naudoju pats šitą produktą, arba Hustle Butter. Tai. Ir aišku, mano pats mėgstamiausias dalykas, ką jie turi paleidę, tai Numb Serum. Kada darom tatuiruotę ir klientui pradeda jau labai skaudėti, norint išlaižyti darbą iki pat galo, reikia dažniausiai grįžti į tą pačią vietą. O tai neišvengiamai sukelia labai didelį skausmą ir diskomfortą klientui. Tai tas Numb Serum labai yra paprasta naudoti, yra pipetė tokia, tai patraukia, užlašini ant tatuiruojamos vietos, truputuką įtrini, palaikai minutę laiko ir viskas. Ir klientas beveik nieko nejaučia, arba būna taip, kad išvis nieko nejaučia. Tai labai rekomenduoju šitą Numb Serumą, jisai visiškas game changeris yra mano darbo stilistikoje, tai tikrai labai nuostabus produktas. Ir aišku, nepamirškit, kad turi Beauty Group LT ir kitos produkcijos, turi Sun Protection LSF 50. Aišku, mes dar tos saulės Lietuvoje neturim, kas yra labai liūdna, bet fingers crossed. Tai tikiuosi gausim tos saulytės ir galėsim naudoti tos SPF-us, kad nesugadinti odos nuo per daug saulės, ko tikrai dabar nesimato. Aišku, Daily Oil Spray, Hustle Butter losjonas, kurį aš, kaip minėjau praeitą kartą, kurį pats naudoju labai dažnai, jis netgi dabar biškai apčiaplatas, nes iš namų atsinešiau. Gijimo kremukas ir Hustle Butter kokosų aliejus, kuris kokosų sviestas aliejus, sakau, aš nesuprantu, kodėl jie taip vadina. Bet Hustle Butter kokosų sviestas labai irgi kvepiantis ir nuostabus dalykas. Jeigu darai kažkur tatuiruotę ant pėdų ir jas truputį neukia,
tas biškiai užmuš kvapą, jeigu tu atsidursi tokioje situacijoje. Tai labai ačiū Beauty Group LT. Jūs galite užeiti jų puslapį www.beautygroup.lt, ten atrasit labai daug produktų, tikrai atrasit tai, kas jums tinka ir patinka, pasibandykit, pasikonsultuokit, ten dirba profesionalų komanda, kurie jūs pakonsultuos, jums padės ir atsakys į visus jūsų rūpimus klausimus. www.beautygroup.lt. Ačiū labai ir iki sekančio. Nu ką, tai čia dabar įeisim biškį trumpam į kitą dalyką. Mes jau esam, kaip ir sakiau, grįžę į savus namus, iš Anglijos, iš Inked mūsų studijos. Tai ačiū dar kartą Donatui ir Gabrieliui už tai, kad priėmė į studiją pagestinti, kad nusivežė į konvenciją. Ir konvencija, kaip jau visi žinot, jau čia visiems prisipasakojau, prisidžiaugiau, atnešė man vaisių. Ir labiausiai džiaugiuosi tai dėl Best Healed nugaros, kurią irgi padėjo direktorius išdirbti, paaiškino, kaip reikia padaryti, kur pasitaisyti kažkokias vietas. Ir aišku, pats svarbiausias tatuiruotės dalykas yra gyjimas. Kaip klientas prižiūri, kaip gydo. Tai šatautas Octinisept Protect and Repair kremukui, su kuriuo gydėm šitą nugarą, tai... Jo, aš dar įsiterpsiu. Taip. Tu kai norėjai važiuoti jau į Angliją, labai forsavot pabaigti tą darbą, tai irgi mes žiūrėjom, kad ar čia užteks laiko užsigydyti, nes ten norėjo dar 2 sesijas tai pasidaryti, nuo vienos iki kitos sesijos, žinai, dar galvom, ar spėsi ar nespėsi užsigydyti, bet jo, kažkaip labai greit susigydė, turbūt su šitu kremuku padėjo, žinai. Tai taip, jisai kažkaip gydo greičiau nei kiti, nes jisai turbūt dėl to, kad neturi jokių kvapiklių, dažiklių, jisai neužkemša poro, jisai nesitepa tiek, neturi jokio riebulo, jokio aliejinio pagrindą neturi, tai turbūt dėl to, nes kad sugytų pilnai darbas, reikia kokių 3 savaičių, kad atsistojus. Tai ten vos ne 2 sesijas, vos ne kas savaitę darėsi, kad pasidaryti, paskui spėti iki konvencijos, jau duoti laiką nugyti pilnumoje, žinai, nes kad nebūtų raudono, ar ten matyti su blizgantį tatuiruotę, bet kažkaip gerai. Ir plius dar palaikymas lietuvių produkcija, lietuvių gamybą. Taip, ir klientas, ir ne tik nugaros klientas, ir visiems kitiem, kuriem rekomendavau šitą kremuką, irgi pasakojo, kad labai greitai nuima raudonį, kad niežalį nuima, kad nebeniešti taip. Ir kas svarbiausia, kad niešti bjauriausias dalykas. Ir kas man tikrai labai nepatinka, ir yra šlykštų, kai pradeda rūbai lipti prie šviežios tatuiruotės. Žinau, kaip pavyzdžiui, ypač jeigu vasarą dar biškį prakaituoja ar kažką, ir kada prilempa marškinėlį ar kažkur, kur tu darysi tatuiruotę ir vilkasi, tai tas labai erzina. O šitas kremukas, jisai neturi šito, jis nelimpa, kaip ir minėjau, dėl to, kad neturi jokių aliejinių ingredientų. Tai Octinisept Protect and Repair kremukas, bus QR kodas, nusiskenuokit QR kodą, pasiskaitykite apie šį produktą, labai rekomenduoju ir ačiū, kad esat su mum, dirbsim toliau ir klientam tikrai nerekomenduoju, bent jau savo klientam kitų produktų, apart šito ir labai džiaugiuosi. Ačiū Jums. Sugalvojau tokį žaidimuką. Šiandien iš ryto iš tikrųjų atsikėlęs, gulėjau, sugalvojau tokį žaidimuką, kuris vadinsis Tiesa ar melas. What the fuck? Jo. Jau blogai skamba. Aš turiu parengęs 5 faktus, kuriuos jums paskaitysiu, čia yra susijęs su tatuiruotėm ir jų istorija. Ir jūs turėsit pasakyti, tai yra tiesa ar melas. Tai truputį galim parifinti apie šitą. Jeigu šitą nesutaps atsakymą vienu ar kitu. Tai gerai, nesvarbu, čia jokios skirtumas. Čia nieko nelaimėsit. Aš jums nieko už tai neduodu. Žinot, laimėsit. Galėsite šaldytuvą pasiimti mūsų rėmėjų gerimuką Monster. Pilna spinta Monster, sako, galėsite. Gerai, tai pradedam. Pirmas faktas. Ar Tomas Edisonas prisidėjo prie pirmosios tatuiruočių mašinėlės sukūrimo? Jo. Negadinkit. Kodėl? Nu, aš manau, čia su elektromagnetu. Sukūrė tą... Ne. Tomas Edisonas sukūrė šitą, blemba... Arba čia yra... Morinės abecėlės, ar ne jis? Tik. Ir, ta prasme, tas pats varikliuko kalimas kaip koilas yra. Lygiai tas pačiu principu dirba. Realiai.
O gal čia ta Taip ar ne? srovė, kur yra kintamo ir nuolatinė, ne? Čia ne į tą pusę aš jau. Nes ir mokyklos tie skambučiai, kur daro, tai lygiai tokiu pačiu principu dirba kaip koilo mašinėlė. Čia elektromagnetų. Elektromagnetai, jo. Principų veikia. O koilinės ir yra elektromagnetinis. Jo, elektromagnetinis slėdinės, su kuriuo jo. Realiai. Tai taip, atspėjom, šaunuoliai, žino. Apie 1850 metus buvo užpatentuota pirmoji elektrinė tatuiruočių mašinėlė. Jos pagrindu tapo Tomo Edisono išrastas perforuojantis rašiklis. Perforuoja. Ai, tipo tas perforuojantis. Nu tai čia, bet tai Nu, tą tipo patį, jo, kaip turbūt Mortis abecėlė. O kada patentavo tą? Oi, čia šitą nežinau. Aš dar nieks nepatentavo, žinai. Gerai, einam tada prie sekančio. Didysis Aleksandras Makedonietis įsakė savo kariams pasidaryti tatuiruotes kaip bendrystės ženklą, kad atskirtų juos nuo priešo. Nu, manau, kad gali būti. Jo. O, matching tattoo. Bet jie su kuo ten, jau ten turbūt su kažkokiu jau irgi kaulų badė, kad gal pasižymėt savus. Arba persipjauti ir anglis. Persipjaunant, to prasme, žaizda ir anglis, kažkoks raštas ir anglim. Nes anksčiau iš tikrųjų, pavyzdžiui, kalėjimuose tai iš pradžių taip darydavo, ten įpjaudavo lengvai odą, praskėsdavo ją taip ir pildavo, žodžiu, rašalą ant viršaus anglį ar kažką ir, žodžiu, užgydavo ir lygdavo ženklai. Mano amžtatilsi tėvuka buvo tatuiruotė, vienintelė turėjo tatuiruotę, va čia tokia kaip randa mėlyna, tai jis tiesiog buvo persipjovęs ir anglim, ta prasme, juoda anglim buvo į laužą ar kažkur ten tipo vaikystėje įsitepęs tą vietą ir liko tatuiruotė, ta prasme visą gyvenimą iki mirties buvo tokios žalsvas, toks, žinai, kaip tatuiruotė senovinė, jo. Tiesiog matė anglis. Nenorom tatuiruotę pasidaryti. Nenorom tatuiruotę, jo. Tai gerai, tai ką galvojat? Tiesa ir melas? Galėtų būti tiesa, bet tokia... Negirdėtas faktas tikrai. Ne, tai irgi čia mes spėjame realiai, žinai, ar buvo ar nebuvo. Davai, tu sakai taip, aš ne, ir bus ramu. Gerai, tai netiesa. Čia melas. Gerai, trečias. Savo tatuiruotę galima paaukoti muziejai. Manau, kad jo. Kažkas yra iš Japonų, atrodo, visi nugarą paukojęs yra muziejai kažkokiam Japonijoje ar Kinijoje, kažkur yra, tikrai yra. Kad Džekasas darydavo tai tikrai žinau, bet kažkur kitur Europoje ir taip galim. Aš manau, Europoje nežinau. Žinai, kaip ten irgi po mirties pasirašai, kad tavo kūną paimtų moksliniam tyrimam, žinai. Arba donorai. Kur tavo ten kažkokio kūno dalį įmerkia į tą skystį, žinai, bus su tatuiruotė irgi gali kaip moksliniais tikslams kažkokie ten studentams parodyti, kaip ta oda gal susideda, kur tas dažas. Kaip įsilaiko po mirties ir taip toliau. Gal įmanomas, galimas, ne. Aš manau, kad galima, jo. Manau, jo. Manau, kad galima. Europai labai, aš manau, ne, šiaip manau įmanoma pasaulyje, Europai nežinau, nes Europa labai persilenkia su visais tais reguliacijom realiai. Aš manau, per antrą pasaulinį karą, kaip, čia nežinau, gal teisingai. Seniau tai tikrai buvo galima. Žydų net nieks neklausdavo, iš jų tatuiruočių darydavo šviestuvų gaubtus arba rankinukus, žinai. Tai iš vis nieks neklausdavo, žinai. O dabar jie nieko neklausė. Nežinau, čia, žinai, nesigilinti provokacijas visas kitas, žinai, paskui. Gerai, tai ką manot? Aš manau, kad galima. Galima. Jei tau patinka idėja, kad žmogaus tatuiruota oda gali būti eksponuojama kaip menas, tai žinau, galima paaukoti savo odą muziejui po mirties. Toks vyras vardu Geofas Ostlingas būtent tai ir daro. Jis ketina padovanoti savo gėlimis ištatuiruotą kūną Australijos nacionaliniam muziejui po mirties. Tai aš netgi taip, žinai, irgi pagalvoju, kaip seniau irgi mokindavomės mes daryti, dar kaip nebuvo to fake skino, žinai. Tai galvoju irgi paimti kiaulės odą ištatuiruoti, bet tokį gražų piešinį ištatuiruoti ir tą odą apdirbti, išdžiovinti ir įrėminti, žinai. Kad nebesmirdėtų, bet kažkokį, žinai. Kas iš lietuvių? Buvo kažkas su kiaulės oda, ne? Pas Auridijus ar kas darė? Su kiaulės oda ir buvo eksponuojami ir Londone, ir Louvre, ar Paryžiuje jo darbai iš lietuvių meistro. Nežinau. Tatų meistro, man atrodo, Auridijus iš Tauragės. Tatuiravęs yra kiaulės odas. Aš kažką esu girdėjęs, bet čia reikia dar įsiaiškinti iki galo. Nesu garantuotas, bet kažkur esu. Nes aš bandžiau googlinti, žinau, kažkada ir buvau susivedęs į Google, tai kaip ir neradau tokios informacijos. Bet žodžiu, reiks pasiaiškinti, reiks jam pačiam paklausti. Jo, teisingai. Tai gerai, ketvirtas. Spalvotų tatuiruočių dažai yra skausmingesni. Ne.
Nežinau, čia daugiau priklauso nuo meistro, kaip jis sako, Jurgis neskausmingai daro, aš skausmingai darau. Nu, nežinau, čia gal nuo žmogaus, nuo meistro, tai manau mitas, žinai. Aš manau, kad sako skausmingesni, todėl kad užtrunka ilgesnį laiką ir tau reikia grįžti kartais, ta prasme, kai darai spalvotą, realiai daug kartų grįžti į tą pačią vietą, vėl pereiti šviesesnius atspalvius dėti ir taip toliau, nes palieki tarpelius baltus, ne? Jo. Ir, čia tas pasmitas, kai su baltas spalva, žinai. Jo, baltas spalva skausmingesnė. Neskausmingesnė, tu tiesiog jau kaip padarai. Dėk violetinę, tas pas bus. Jo, tu tiesiog jau visą sutromuoji tą odą, tą vietą, žinai, ir tu vėl grįžti į tą sutromuotą vietą jau su balta atva, aišku, jie šiek tiek giliau bandai sukalti, bet jau ten jau viskas, sutrėjai, dėl to ir atrodo, kad ten skausmingesnė yra. Ne, tikrai ne. Bet taip nėra, čia tiesiog, kad tai grįžti. Gerai. Tai profesionalai, jūs esate profesionalai. Didesnis skausmas sukelia specifinė spalvotų tatuiruočių darymo technika, bet ne patys spalvoti dažai. Tai va. Šaunuoliai. Vat, ką reiškia sėdėti su savo srities asais, su profesionalais? Čia iš patirties mes sakom, žinai, čia ne knygutės skaitė ar dar kažką. Jūs esate žiaurus mano akise. Gerai. 5. Elvis Preslis turėjo tatuiruotę su karaliaus karūna, kurią jis paslėpė nuo viešumos. Elvis Preslis žinau, kad mirė ant tūliko. O tą tai tikrai žinau, kad tatuiruotę turėjo su karūna, tai negali pasakyti. Aš irgi nežinau, čia galima tik spėti, žinai. Elvis Preslis žinau, kad širdis sustoja ir kažkas ant tūliko šykant. Jam kas buvo, jis persivalgė žmogus. Persivalgė, nes nuotraukas, kuris atrodo Elvis Preslis, tai taip netrodė. Ta prasme, aš manyčiau, kad galbūt ir turėjo, kodėlgi ne. Manau, įmanomas dalykas. Gal, bet čia aišku spėjimas, žinai, bet galėjo turėjo, kodėlgi ne. Aš būčiau karalius, žinai, tai pasidaryčiau karūną, kodėlgi ne. Yeah. Galimas variantas. Galimas variantas, kad netiesa. Irgi galimas variantas. Bet kas buvo, neturėjo, ne. Kas buvo iš techninės pusės, tai dar tik kartą galiu. O dabar tu įsivaizduoji žvaigždė, dainininkas be tatuiruotės. Neįmanoma. Be šansų. O tais laikais buvo. Blemba, įdomu, kaip Ostapenko turėjo. Buvo įsišovęs koratuką. Turi fotkę, kur pavilnelė braidė. Čia, žinai, kas dabar čia buvo? No. Tai Ostapenko reinkarnavus į tą briedį, kur Vilniaus mieste čia buvo. Kadangi kojas ilgesnis leido savo eiti kur giliau. Iš Vilnelės į Nelį. Manau, kad reikėjo paeiti. Grįžtam prie rimtų reikalų, prie Tomo augimo kaip meistro žmogaus asmenybės reikalų. Tai dirbat su Toliku, su Edžiu, ar važinėjote konvencijas? Ar jau buvo tas metas, kada jūs važiuodavote į konvencijas? Jo, Egis pradėjo mus vežiuotis į konvencijas. Šiaip jis labai buvo motyvuotas ant tų konvencijų, žinai, čia gal iš Lietuvos nelabai daug kas važinėjo, dar meistrų, žinai, gal vienas kitas, bet jisai pats važiuodavo, dirbdavo ir mus šitą temdo su savim, žinai, žiūrėkit, stebėkit, mokykite, žinai. Tai truputį pratino, žinai, bet irgi ten važiuodom, pradžiai labai buvo sudėtinga, žinai, sėdim konvencijose. Žinau, kad Egis krūtas, žinai, bet nieks neteina tatuiruočių pasidaryti, žinai. Ir kažkas iš šono atėjo, sako, Hebra, sako, biškai atsipalaiduokit, sako, jūs ten iš rytų Europos tokie pikti atrodo, sėdit, žinai, sako, biškai, prie jūsų, sako, bijo prieit klientai, žinai, užsirašyti tatuiruotį, žinai, nes mes ten posterių, banerių, tų darbų prisikabinam, žinai, sėdim tokie, žinai, pikti. Nors atrodo, kad ne pikti, bet iš šono kitiems atrodo, kad tokie, žinai, visi čia kažkur ateina, prieina žmonės, prie mūsų neprieina, žinai, ir galvoju. Bandai atrodyti profesionalus, kaip sakoma, bet atrodo per daug rimtas. O vakarų Europą atrodo, žinai, turėtų būti biškai atsipalaidavęs. Egis ten to laiko, jis ten full capas buvo, viskas toks gangsteris. Dar gal nebuvo tos kapūrės, žinai, bet vis tiek baržda juoda, žinai, jis dar toks tamsus buvo, dabar jau, žinai. Kuris pirmas renginys buvo, kuriam dirbai ir kuriam pirmą kartą atvažiavai? Pirmas iki konvenciją, atsimenu, dirbau, gal buvo Oslo konvencijai, Egis dirbo ir paskui sekmadienis buvo ir Egis davė man savo vieną klientą paskutinį ten kažkokį šuduką padaryti, žinai. Tai
tada, vat, man atrodo, pirmą konvenciją dirbo, ten kažkokį šuduką dariau, bet pradžioje tai, žinai, yra delnai suprakaitavę, viskas suprakaitavę, žinai, nors ten šuduką darai, bet jo, buvo taip baisoka, žinai, o paskui jau pradėjo važinėti, mus paiminėti, ir mes pradėjom dirbti konvencijose, žinai, ir jau po truputį įsivažiavam. Kuris pirmas renginys buvo, kuriam oficialiai dirba jau kaip meistras atvažiuoja susiregistravęs? Jo, turbūt, tai gal buvo šitą Klaipėdui, tas Memelis, turbūt Memelis vadinasi. O Lietuvoje ta pirmoji konvencija? Ne, meluoju, palauk, ar gal Varšuvos buvo pirmoji? Varšuvos buvo, teisingai, Varšuvos buvo konvencija, tai mes... Aš, Egis Tolikas ir 2 klientai mūsų, tai vienas mano klientas ir Erikas Stankevičius. Jo, Egis, su nugara, ne? Jo, Egis jam irgi nugarą padaręs buvo ir aš savo nugarą buvau padaręs. Tai vežėm 2 nugaras į Lenkiją. Tai va toj konvencijai mes dirbom ir va tenais mano buvo pats pirmas apdovanojimas buvo. Tai paėmiau už nugarą pirmą vietą. Tai jau tikrai atsimenu. Ja, aš atsimenu, mes su Edžiu buvom, neatsimenu, dabar tu buvai ir nebuvai, 2014 metais buvom Londone, irgi su Eriku, ne, mes Edis buvo atvaręs su Eriku į Londoną ir mes su Edžiu buvom susitikę ir atsimenu, nuėjom į pastatę limituotas kiekis, kiek gali lipti ant scenos, 30 žmonių, tik prie džedžingas yra tas. Ir Edžio darbą praleido, ta prasme, su Eriko nugarą. Erikas prisigėjo, varė, žinai, visas toks pasmiruliavo, pravarė per šitą, viskas gerai, normaliai atėjo. Aš visiškai juokiuosi, bet aš paskui iš kadro papasakosiu, ta prasme, žinai, praėjo viskas gerai, ten tipo parodė, žinai, ten teisėjom tatuiruotė, viskas fainai. Ir prikolas buvo tame, kad pradėjo skelbti nugalėtojus. Ir neatsimenu, antrą vietą ir sako, Edi, tatu. Ir mes Edis, Erikas, bet nifiga, ne šitas Edis, kitas Edis buvo, kažkoks iš Azijos su visu bodysuitu ir ta prasme, kažkoks Edis kitas laimėjo. Ar kaip čia? Buvo, atrodo, best large piece, tipo, buvo spalvotos ir nugaros visas tai ir kažkoks iš Azijos Edi laimėjo antrą vietą, atrodo, ar kažkas tokia. Ir mes jau taip, sadėt Edi, vsio laimėjo, žinai. Ir ne, čia 2014. Blemba, bet abidna, eiti savo. Gerai, o čia, kai sakei, Varšuvai su nugara abu lipat, ne? Čia ta garsioji nugara, kur tas laikrodis toks? Gerai, tai dabar apie tą nugarą. Čia labai gerai užtaikiai pasakyti. 2 nugaras su laikrodžiu yra, kur skeletas gaudo laikrodį ir su mergina ten, va šitas buvo. O kitas skeletas, o kita yra... Per vidurį laikrodis aplink. Taip, tai va klausimas apie aš apie tą. Tai čia buvo tada Londono konvencija, paėmėm antrą vietą. Ne, gerai, aš tada vis tiek, jeigu jau priėjom apie tą nugarą, ar buvo iki tavęs atėję tokių kalbų, nes aš girdėjau gyvai per konvencijas, bled ir vėl su tą nugarą paims pirmą vietą. Tiesiogiai gal ne, gal ir buvo, taip jau konvencijos metu, sako, jo, tu paimsi, žinai, bet gal, ta prasme... Nes kalbėdavo meistrai, kad tu pastovi vežėsi tą nugarą visur. Jo. Tai Lietuvoje mes ją statėm irgi, paėmėm antrą vietą ir Londoną. Bet Londone tai čia jau mano iš tų visų apdovanojimų yra prestižiškiausias, nes Londono konvencija, kaip ir turbūt gal pasaulyje, buvo ta pati šustriausia konvencija. Tobacco Dogs. Jo, Tobacco Dogs šiaip konvencija, superinė, bombinė, žinai, ir šiaip vieta labai aфигена ten, kur vyko konvencija. Gaila nebedaro, žiauriai gera. Bet pagerbkim tą konvenciją, mirė organizatorius, tai viskas, nebebus tas konvencija, bet bus kitų. Tai tenais antrą vietą, tai čia mano buvo pasiekimas didelis. Nors Domantas buvo tenais paėmęs pirmą vietą. Ant darė Mindės kojos Žišausko darbą, bet sakė, 2 savaitės negalėjo paeiti padaryti. Bet vis tiek smagu, žinai, lietuviai apdovanojimus pasiėmė tokiuose konvencijose. Čia yra nuostabu, čia yra fantastiška. Nors ten privažiuoja meistrų, ten nežinau, 6 daugiau 100 žmonių. Ir ten iki tokio absurdo, kad ten, pavyzdžiui, vienais metais aš atsimenu, pats buvau, aš abiejose iš eilės buvau, tai vieną, kai nugarą kalė 6 meistrai sukrito. Retakas tas. Jo. Ir tada sekančiais metais tam pačiam bičiui, kur kalė nugarą, pradėjo torsą kalt, bet išvežė su greitąja, nes neatlaikė iš konvencijos. Tai sužduoji ten koks
kaip žiūri. Nu jo, čia po to ir paskui atėjo tie visi collaborationai, žinai. Kolabai, jo. Iš ten vat, viskas, tas, žinai, išsisuka, bet, nu, nežinau, man tai esu irgi bandęs dirbti, mes su Remiu darėm, žinai, bet, nu, man šiek tiek sudėtinga, nepatogu, žinai. Ne, yra geri kolabai, yra tikrai gerai tinka ir aфиgenai, ta prasme padaro kolabus, tikrai žiauriai gerų yra darbų, nu, ta prasme meistrų, kurie tinka, jie kartais taip atrodo, nu, šiaip trūkdo dirbti vienas kitam, nes valai, ypač ten tamposi oda, vienas kitą tam, nu, sunku, mes darėm kolabą, atrodo, nu, šlaunės vidinė pusė, gan didelis plotas, vienas dirba, kitas pavalo, tau iš karto oda ten tempėsi. Man jau duoce sako, tu gali biškį silpniau valyti. Bet čia, žinai, čia yra, nu, pakazuka, aš manau geriau būti taip ramiai patiems padirbt, žinai, kaip ir ta pati pakazuka, kai su narkozė daro, žinai, ten užmygda 5-8 prišoka, nugarą padaro, bet ten kokybės nulis, ten, nu, tonacijų šešėlių nulis, ten baisu žiūrėti. Ten tas ant greito darbas. Nu, o pinigus sumoka didelius, žinai. Nežinau, man čia kažko nesąmonė. Ok, grįžtam, jau nusukom biškimą kelią apie konvencijas. Kiek tu augai per konvencijas ir ką tau tai davė? Kokį supratimą davė iš viso apie tatų pasaulį? Nu, šiaip labai duodavo nuo šitą motivacijos tokį, žinai, parakinės. Nuvažiuoji į konvenciją, prisižiūri, prisišneki su kitais meistrais, žinai, kažkokie ten iš vieno išgirsti, žinai, patarimą iš kito, iš trečio, iš penkto. Viso, važiuoju, tokias adatas bandysiu, tokią mašinėlę, tokį voltažą dirbsiu, tokią techniką darysiu, žinai, grįžti, užsivedę, žinai, bandai. Ir tai nusiraminai, žinai, vėl į konvenciją nuvažiuoju, vėl užsivedį, žinai. Tai va tas toksai užsivedimas labai gerai, žinai, tau neleidžia vis taip nuslūgti, žinai, vis tiek motyvuoja, vėl lipi, žinai, taip labai gerai. Tai fainai. Ir šiaip labai gerai daug pažinčių, žinai, plus jeigu tu kažkokį tenais gauni apdovanom, arba šiaip tave pastebi, žinai, tu gali gauti pakvietimus į kitas studijas dirbti, žinai, bendradarbiavimas su kažkokiais brandais, žinai, gali gauti mašinėlių, bendradarbiavimą adatų ar dažų, žinai, irgi turėjau collaborationą su viena amerikietiška kompanija, žinai, dėl dažų, tai irgi pasikvietė. Tai jie mane buvo Seven Killer Inc. vadinasi dažai, žinai, tai jie man su jais pasirašėm sutartį, tai jie mane veždavo nemokamą, nereikėjo už boksą mokėti į 5 konvencijas, žinai. Per metus? Jo. Tai žinai, aš tik tais nusiperku biletą, boksas viskas apmokėta, žinai, atskrendu, jie man tenais visus banerius, tos vėliavėlės, viską iškabina, žinai, atvažiuoju, tai fainai, žinai, nieko nereikėdavo galvoti, žinai. Labai čia gerai. netgi irgi, žinai, buvo viena konvencija Maskvoje ir aš kažkur kitur turėjau važiuoti, sakau, nelabai man išeis važiuoti į Maskvos konvenciją, žinai, o jie kaip savo brandą pardavinėja, žinai, jie žino, kad mano žmona Jelena šneka rusiškai puikiai, žinai, tai sako, Tomai, tu atvažiuok kartu su žmona, mes tau nupirksim netgi lėktuvo bilietus, tu tik atvažiuok, žinai, ir vos neužviešbučiu, tai sumokėsim, tai mes į Maskvą taip lengva ranka nuskrydom, žinai, lengva ranka nuskrydom, žinai, tai smagu, žinai. O tada biškai į kitą pusę. Kada ateina tas toks, kad jau nebenori važiuoti į konvencijas? Nu, aš jau tada užsilakščiau realiai į konvencijas, paskui kaip guest artistas daug važinėjau po kitas studijas, žinai, nu ir jau užsilakščiau, jau truputį atsiboda, jau nebebuvo to, žinai, kaip čia kaifė to, žinai, tokie važinėti, jau važiuoju kaip į pareigą kokią atlikti, žinai. Tai va, tas susilakščiau, kitas dalykas jau, žinai, kaip ir profesinė liga, jau nebepatogu dirbti į konvenciją, nes tu sėdi ant paprastų kėdžių, tu negali klientą pasikelt, ar ten savo kėdę, žinai, pasireguliuoti, arba pasiguldyti klientą ant gulto kažkokią, žinai, nu tas toksai nepatogumas, plus tai muzika garsiai groja, tai apšvietimas blogas, žinai, tenais. Per karštą. Tai per karštą vasarą atsimenu Berlyne, ten eiktų, nesąmonė, ten. 3-5. Visi šlapi sėdi, vos ne be maikių, žinai, iš viešbučio vėjelius atsivežė. Romai tas pats irgi dirbom, vėjelis, nieko nepadės, plus 35, konvencinė, aš neįsivaizduoju, žmonių gal iki 7000, ta prasme, ir angaras. Ta prasme, ten jokio vėjo, niekur, ten aš neįsivaizduoju, virš kiam temperatūros, visi sėdi nuogi, bėga vanduo tiesiog, gali. Tai jo, tai konvencijoje, kaip vienas siekia man nugarą susuko, žinai, penktadienį padirbau, šeštadienį jau dirbti negalėjau, nes jau nugaras, žinai, jau reikėjo vaistus susileisti ir po to kartą sakau, nebedirbsiu konvencijoje, žinai.
Tai vat, Lietuvoje dar ok, Lietuvoje tai dar žinai, čia galima nusivežti. Ne taip toli ten. Jo, su mašina galima ten įsimesti tą gultą, nusivežti. Lietuvoje ok, sakau, dar galiu, žinai, bet jau užsienio konvencijose visą, sakau, nebedalyvausiu, žinai. Tai nuo tada ir prasidėjo tavo tos pagrindinės problemos su nugara? Nu, ta su nugaros problemos jau senai mane, žinai, sekė, žinai. Naktis ateina, ne? Ir kuo toliau, tuo labiau. Tai dabar šis netgi nebedarau tatuiruočių ant krūtinės, šonkulio ar koją, žinai, nes tu, jeigu toje vietoje darai, tu vis tiek turi jau per klientą persisvert, tavo jau kampas, kad... Ypač krūtinė, tai pakirta nugarą. Tai čia visi mes prispjaudėsi, žinai. Tai aš dabar tik tai simu arba nugarą daryti, arba jau rankovį, žinai, kur tu gali tiesiai pasidėti, arba klientą pasisidinti nugarą į save, jau kaip ant molberto, pišai, jau taip dirbu, žinai. Tai tokio padėti dar man galiu sėdėti, žinai. Tai patarimas mūsų mėlė meistram žiūrovam, kad sportuokit, judėkit būtinai, nes nu, čia jums atrodo juokinga dabar, kol jauni, ypač čia nieko, čia nugaras, bet čia nuo sėdėjimo pereina, tai būtinai sportuokit ir darykit būtinai pertraukas, bent jau netatuiruokit ilgiau poras valandų, atsistokit, prasivaikščiokit. Pozicijas keisti. Aš kaip, žinai, pradedu galvą pakeliu, 10 pradedi galvą pakeliu. Oi, 2, žinai. Net nematai to laiko, žinai. Arba tu susikaupi ir vėl nori pertrauką daryti, pertrauką daryti ir vėl įsimuši iš to ritmo ir visą kitą, žinai. Tai labai sudėtinga. Nors jo, reikėtų kažkaip versti save, žinai. Arba sportas, joga, visi šitie dalykai tikrai padeda žiauriai gerai. Nes atrodo pirmais 2-3 metais, 10 metų pirmus gal ir nieko, bet... Duotis, aš norėčiau, kad mes nueitume kartu į jogą, aš norėčiau pažiūrėti. Atidarysim čekaras, braliukas. Galėsi sėsti lotoso pozui ir žodžiu. Ok. Dar tada grįžtam prie Edžio studijos trumpai, kad dar papasakotum, kada jau buvo tas pikas didysis, kada jūsų buvo daugiausiai meistrų ir po to jau eisim prie šitos mėkos. Pikas gal buvo 16 metais, gal buvo, tai dar buvo ta kita mūsų studija, tokia gan didelė, irgi Švitrigalis gatvėje, tai ten buvo labai mūsų stipri chebra, aš, Tolikas, Artiomas, Egis, Tadas, Pašas, žinai, tai ten buvo labai stiprus mes, žinai. Nu, paskui jau po truputį pradėjom išsmetinėti, žinai, jau paskui perėmė ir kitas patalpas, žinai, ir jau taip ten kažkas įsilastė, ten nuėjo. Ir taip kažkaip išsimėtėm, žinai, o aš jau irgi jau dirbau, žinai, bet jau sakau, jau biškai man sudėtinga, žinai, tempt savo kuprant nugaros skaudančią, žinai, ir sakau, reikia arba jau dabar atidaryti, savo daryti, žinai, arba jau niekada, žinai, nes buvo momentas, kada jau galvoju, žinai, arba iš viso aš jau galėsiu vaikščioti, žinai. Tai sakau, reikia bandyti, nes jeigu ne dabar, tai niekada. Tai jeigu juos sakosi, bandyk. Aš noriu biškį įvesti, kad su Egi jūs kartu pradirbat apie 14 metų. Ir čia toks klausimas tarp šito laikotarpio, kodėl po 14 metų? Ar tau nebuvo anksčiau kilę minčių, kad blemba, aš jau gal norėčiau atsidaryti studiją? Nebuvo. Ta prasme, man žinai, man patinka sėdėti, dirbti, kurti meną daryti. Aš nesu verslininkas, žinai, aš nežinau, kaip tai daryti. Ir aš to nenorėjau, to viso chaosą, kas yra užkulisiuose, žinai. Norėjau ateiti ramiai, padirbti, pasidaryti dizainą, su klientu atidirbti, žinai, pašnekėti ir viskas ir išeiti, žinai, jeigu ką, namuose kažką papušyti. Nes aš žinau, kokie yra užkulisiai, žinai, tai ten, reikia lakstyti, bėgioti ir visą kitą daryti. Ir tu tada negali daryti ir vieną gerai, ir kitą daryti gerai, žinai. Tu arba vieną darai gerai, arba kitą darai gerai, žinai. Tai nenorėjau ir man buvo labai gerai dirbti ir aš būčiau toliau ir dirbęs, taip, žinai. Bet jau tie laikas, kada jau viskas, žinai, jau turi jau keisti gyvenime kažką kitą, nes visą laiką taip negalėsi dirbti ant tokio pačio parako užsivedęs kaip seniau, žinai. Jo, 25, kem 5 tai nedirbsi. Tai vis tiek jau ir akis silps, ir rankas gal drebės, ir iš vis tą nugarą birės, žinai, ir iš vis gal su galva kažkas negerai pasidaryti. Ir susikoncentruoti sudėtingiau bus, žinai, tai vis tiek jau reikia jaunimui palikti jau tą vietą, žinai, kurie
užims tą nišą, žinai, pasina, eini iš šono jau biškai dėl savo malonumo jau gali padirbti, žinai. Tai, bet aišku, dabar galvoju, bus lengviau, žinai, bet dabar dar daugiau turi dirbti ir vieną ar kitą dalyką, žinai. Bet tikiuosi kažkaip gal įsivažiuosim, gal bus biškai lengviau, žinai. Nes dabar viską turi daryti ir marketingą, ir reklamą, fotografuoti, filmuoti. Ir dar dylint su visų kitais meistrais, su visais klientais, ta prasme. Nu nieko, bet žinai, čia reiškia vis tiek gyvenime kažką keiti, žinai, jau ten užsidirbau, žinai, vieną dalyką ilgai dariau, dabar reikia jau keisti. Vėl naujus dalykus mokytis ir visą kitą. Dabar jau labai daug visko reikia mokytis, domėtis, žinai. Tai, įdomu. Nu ir ką, ir šiai studijai mes jau turime metai ir kokie 2-3 mėnesiukai. Jo. Ar tu su studijos, nes dabar dar anksti kalbėti apie atsiperkamumą ir visą kitą ir kiek esi čia įdėjęs pinigų, tai čia šitą mes net neaptarnėsim, bet dabar ką tu čia matai aplink save ir ką esi sukūręs? Ar tai buvo tavo vizija ir ar ją išpildai iki galo iš vizualo pusės, kaip studijos, kaip tai turėtų atrodyti? Nu, aš pradžioj, kaip žinai, ieškojau tų patalpų, žiūrėjau viską. Pradžią gal galvoju, žinai, galbūt paimti jau paruoštą patalpą, galbūt minimaliai remontą, žinai, bet kuo daugiau žiūrėjau, tuo daugiau nusivyliau, žinai. Nieko neradau, kas man patiktų, žinai, ir paskui galvoju, ne, reikia nuo nulio viską pradėti ir nuo nulio konstruoti daryti, kad būtų viskas patogu. Aš labai daug važinėjau po GS spotus, po kitas studijas ir labai daug ką mačiau ir gerą, ir blogą tuose studijose, žinai, ir aš norėjau viską surinkti savo studiją, kas geriausia, žinai. Susidėliojai savo. Jo, ir kad viskas būtų meistrui patogu, po ranka nereikėtų kažkur eiti, ieškoti kažką, žinai. Tai norėjau, kad būtų ir virtuvėlė, kur meistras galėtų pasišildyti maistą, pavalgyti, pasėdėti, kitur kažkur atsisėsti, kažkur turėtų būti zona, konkreti zona, kur meistras galėtų atsisėsti, dirbti su klientu, žinai, darbo vieta patogi būtų, apšvietimas būtų visą laiką, nes kitose irgi studijose atvažiuoja, tai tamsu, tai dar kažkas būtų, kur atsispausdinti, visokio tipo printus pasidaryti, žinai, viską norėjau, kad būtų patogu. Tai kadangi norėjau, kad būtų viskas patogu, tai galvoju, reikia imti nuo nulio viską pasidaryti, žinai, viską gražiai ir mintis buvo, kad būtų viskas šiuolaikiška, žinai. Modernu, šiuolaikiška, kad žmogui būtų malonu ateiti į šitą studiją, žinai, ir kitiem pasakyti, bliam, žinai, kokių studijų buvau, žinai, va, ten tai chebra gerai varo, žinai. Ir norėjau, kad pas mane būtų labai geri meistrai, žinai, nes mačiau, kaip pasiegi buvo geri meistrai, žinai, ir aš pas mane ta pati buvo vizija, irgi norėčiau, kad būtų geri meistrai, bendraujantį kaip šeima, žinai. Šeiminiška tokia. Tai vat irgi yra toks tikslas dažnai. Ir tikslas yra, kad tie meistrai, kurie dirba pas mane, visiems viską padėsiu iš savo pusės, kuo galėsiu, žinai. Visus patarimus duosiu, žinai. Ir, kaip sakant, tu jam duodi ir jisai tau duodi, žinai. Ir noriu, kad meistrai ir norėtų čia dirbti, žinai. Nenorėtų išeiti, mėtytis ar dar kažkas, kaip būna irgi ten tokių nuogandų, žinai. Padirba, išėję, vėl atėjo. Čia Vilniui populiaru. Kad nelakstytų, žinai. Noriu, kad ateitų ir jie sakytų, bleba, aš noriu būti visą laiką, žinai. Tai va toks buvo tikslas, žinai, kad noriu būti čia. Tai va. Nu, žmonės verkia dėl tokių norų. O dėl atsipirkamumo, tai, žinai, neskaičiuoju. Noriu, kad būtų, žinai, faina pačiam čia būti ir neskaičiuoji, žinai, ar ten atsipirka, neatsipirka, iš savo kišenės duodi. Nu, bet tu čia gyveni šitoj studijai, čia tavo namai, čia vis tiek investuoji ir investuoji, žinai. O jeigu ten ant nulio kažkas išeina, arba ten biški, ne ant nulio, biški iš savo kišenės numeti, nu, tebūnė taip, žinai. Mane kas labiausiai čia nustebino, kai aš atėjau, tai indaplovė. Čia tai tamulė. Jo, nes pas mums kitoj studijai ten būdavo, žinai, per visą dieną prisikopė tų podelių. Ir nieks neplauna. Nieks neplauna. Tai būdavo administratorė, vargšelė, jinai ten plauna. Lėkštės irgi dar būdavo, žinai, maistą užsisako. Klientai, meistrai, tų lėkščių prikrauti. Šakaro čia stovi ten kampe, ten toks vaizdas, nu baisu žiūrėti. Iš tiek daėdė tą administracijos tais plovimus, kad tapyt pradėjo. Vienas man reikia, kad pas mus čia stovi. Tai sakau, to nebužina, nes aš irgi, kai buvau vienoje studijoje, žinai, virtuvėlė, apšalęs buvau kaip administratorė, hebrai daro pietum sriubą, verda kažkokią, žinai. O administratoriui noriu dirbti. Administratoriui patinka gaminti, žinai, žiūri ten, visokius maistus daro, žinai, hebrai,
Geras, trupalį aš irgi taip norėčiau, žinai. Blemba, Donce turi mokinę Jurga, linkėjimai Jurgai, žodžiu, pripasakojo, kaip jinai atvažiuoja 1,5 valandos iš namų ir visą laiką atvažiuodama kiekvieną kartą į studiją atveža ten bliūdais, lėkštėm, prigaminus visokių ten maistų. Ryto, kada atvaryt prigamintų. Jo, ir kai aš gestinau čia pas Donce, jinai atvarė paskutinę dieną mano gestą. Ir aš nematau tų bliūdų, žinai, ir aš jos nepažįstu, bet aš einu, sakau, žinok, aš tai nusivyliu, galėjai čia iš vis nevažiuoti. Sakau, kodėl? Sakau, aš čia girdėjau, prisiklausiau istorijų, kad tu čia atvažiuoji su maistais, su bliūdais, visokiom, ten krevetėm, ta. Nu gerai, sako, einam į virtuvę. Ir nueinu ir ten krevečių pridarys, visokių Pyragiukų pridarys. Nes taip sako, žinai, vegetaras, tai su kopūstais, ten dar su visokiais padarys vegetariškų. Jo, Donce jau pasakęs, kad nevalgau mėsos, tai ten jau padarys krevečių, žinai, vandelių. Tai ačiū, labai buvo malonu. Tai rugpjūtį norėsi vėl. Bet pasirodo, mūsų Gabrielė daro bananų duoną skaniai. Oi, bananų duoną mes... Antradienį. Kad mums turim labai gražią tradiciją, kars nuo karto pasidaryti pusrytainius, kaip mes tai pavadinom, kada susirenkam anksčiau prieš darbus, čia atsineša kas ką turi, kas ką gali, suneštinis balius. Ir paskutinis buvo toks sotus, tai aš nežinau, persivalgiam dar gulėjo po. Man atrodo, dar cheesecake dar iki dabar dar yra šalituvė. Damušiam. Tai ką, ir dabar einam prie galo, paskutinis žodis iš tavęs. Papasakok mums savo viziją tolimesnę su studija, kas iš jo čia turi išaugti, kas turi būti ir koks yra studijos tikslas. Nu, aš noriu, kad jinai būtų jo žinoma Lietuvoje, kaip brandas, bet kad žmonės žinotų ją kaip meninę studiją, kad čia gali ateiti pasidaryti menišką tatuiruotę, ne kažkokią marketinginę studiją būtų, kaip viena yra pas mums čia. Ne tik Lietuvoje ir Vilniuje ir neminėsiu, jo, kur yra, žinai, tik dėl pinigų, bet noriu, kad būtų, žinai, čia ta vieta, kur galima gauti gražų meną, žinai. Tai būtų galbūt toks tikslas, žinai. Tai, o kaip bus toliau, nežinau, pasižiūrėsim, kaip išauksim, kaip išeis išaukti. Ar išeis išaukti, ar būsim maži, o gal kartais būna geriau būti mažiems ir fainiems, negu įsiplėsti ir būti, žinai, su blogu vardu. Tai, pamatysim, pagyvensim, pamatysim, žinai. Padarysim. Ką, ačiū tau labai, Tomai, labai buvo smagu, gerai pakalbėjom. Apsikabinsim visi. Staruliai. Viskas, ačiū. Ja. Iki. Nice.